Bėgimas man pirmiausia yra būdas atsipalaiduoti po dienos darbų, atpalaiduot galvą, mintis ir tuo pačiu kūną. Pagrindinis pliusas, kurį aš matau audio knygoje, tai yra tai, kad audio knygos gali klausytis darydamas kitus dalykus, tam nereikia specialiai planuoti laiko. Tai man tai yra labai didelė vertybė. Iš paskutinių klausytų audio knygų labai patiko Pietinio kronikos ir aš jos klausiau visur, iš tikrųjų, prasme, klausiausi ryte, klausiausi pašinoje, klausiausi vakarais, nes užkabina, nes nori sužinot toliau, daugiau ir visą laiką tai būdavo labai gera emocija. Ta emocija, kurią perteikia audio knyga, ypač autorius arba aktorius kažkoksai, kuris labai gerai su to susigyvenęs yra, tai leidžia patirti daugiau negu perskaitęs tekstas. Aš labai buvau nustebęs, kiek iš tikrųjų daug jų mes turim jau, kurias yra įgarsinę ir jų autoriai. Tai iš artimiausių planų Orvelo 1984, kur įgarsina Romanauskas ir Gyvuliukis. Lygiai taip pačiai bėgiodami, tarkim, bėgikai, jie irgi tą laiką stengiasi išnaudoti ir bėgimui, ir tuo pačiu knygos klausimui, ir tokiu būdu tiesiog taupo laiką.